Prekyba žmonėmis. Vergovė 21-ame amžiuje yra realybė ir jos mastai milžiniški. Tai pabrėžia apskritojo stalo Seime dalyviai. Diskusijoje pasisakiusi Švedijos karalienė Silvija primena, nors dažnai sakome, kad prekyba žmonėmis yra skurdo pasiekmė, bet iš tiesų šis nusikaltimas yra verslas, jeigu nebūtų paklausos, nebūtų ir pasiūlos. Diskusijoje vieningi kovoje prieš prekybą žmonėmis karalienė Silvija teigė, jog statistika rodo, kad Europos Sąjungoje seksualinis išnaudojimas yra labiausiai paplitusi prekybos žmonėmis forma, jos aukomis dažniausiai tampa moterys ir merginos. Karalienė pasakoja, kad daug keliaudama po pasaulį yra sutikusi ir vaikų, kurie tapo prekybos žmonėmis aukomis. Ji prisimena 2002 metais Švedijos ir Danijos kinematografų sukurtą kriminalinę dramą Lilija amžinai, kurioje pasakojama tikra 16-metės Žiežmariškės Danguolės Rasalaitės istorija. This was a film which was shown even at the Swedish parliament. It's about a girl whose mother went to the United States. Filmą rodė Švedijos parlamente. Jis yra apie merginą, kurios mama išvyko į Jungtinės valstijas ieškoti geresnio gyvenimo. Ta mergaitė buvo palikta močiutei. Tai vyko vienoje iš Baltijos šalių. Jos draugas ją įtikino važiuoti į Švediją. Žinoma, pažadėjo gerą darbą ir galų gale ji tapo prostitute ir buvo išnaudojama. Filmas labai liūdnas. Deja, tai yra tikra istorija, paremta tikrais faktais. Puikiai jį prisimenu. It's a very sad film. It's a true story, unfortunately. And I do remember it very well. And since then, of course, I've seen for myself how international cooperation is crucial for success. Manau, kad tarptautinis bendradarbiavimas yra būtinas kovojant su prekyba žmonėmis. Privalome dirbti kartu, pilietinė visuomenė, valdininkai, tėvai. Visi turime mokytis užkirsti kelią prekybai žmonėmis ir kaip padėti tiems, kurie nukentėjo nuo šios nelaimės. Apskritojo stalo diskusijoje, kurioje aptariamas nacionalinis kovos prieš prekybą žmonėmis koordinavimas, keitimasis patirtimi tarp teisėsaugos pareigūnų ir ekspertų iš Švedijos ir Lietuvos, Švedijos užsienio reikalų ministrė Margo Wallström tvirtino, kad moteris pažeidžiamas padaro lyčių nelygybė. Taip pat priminė, kad Švedija kriminalizavo seksualinių paslaugų pirkimą, todėl esą šalyje smarkiai sumažėjo vyrų, kurie perka tokias paslaugas. Tuo metu savimi prekiaujančios moterys nėra baudžiamos, nes ir taip yra labai pažeidžiamos.